biblioteka – nepaprasta vieta. O mūsų biblioteka yra išties ypatinga. Didžiulis vikingų laivas švartuojasi šioje erdvėje. Ir jis atplaukė netuščias, o atsigabena visą būrį gerai pažįstamų šiaurės šalies literatūros herojų. Jūsų laukia ypatingi nuotykiai ir veiklos. Herojai jums mojuos nuo pat registratūros ir kvies užeiti. Kai užlipsite čia, jūsų laukia įvairūs žaidimai ir iššūkiai. Pirmiausia, patikrinsime jūsų kaip žvejų įgūdžius. Pabandysite sužvejoti ne paprastas žuvis, o įvairius butelius. Pagausite mėlynos spalvos butelį, sužinosite įvairių ir įdomių faktų apie vikingus. Žalios spalvos buteliuose slėpsis rebusai. Taip pat galėsite sužvejoti žinutę butelyje, kurią jums bus palikę prieš tai parodoje lankėsi dalyviai. Taip pat pakviesime artimiau susipažinti su šalies literatūros herojais. Galėsite pasimatuoti Pepės kasas, kalėdų senelio elnio ragus, pasižiūrėti, kokio dydžio buvo tikro trolio pėda. Taip pat galėsite smagiai nusifotografuoti. Perėję į kitą pusę, galėsite išbandyti savo kaip iliustratorių įgūdžius ir pabandyti perpiešti arba susikurti savo knygos iliustraciją. Bet tai dar ne viskas. Įveikę šį iššūkį, eisite susipažinti su šiaurės šalių žemėlapiu. Bet žemėlapis bus tikrai nepaprastas. Mažus šiaurės šalių herojus paprašysime apgyvendinti tose šalyse, iš kurių jie atplaukė. Na, ir kad nepasidarytų per lengva, kviesime jūs pabūti poetais ir eiliuotojais. Bet eiliuosime čia nepaprastai, o pagal puokių siūlomą eiliavimo metodiką. Viena eilutė bus jums parašyta, na, o kitą jau turėsite sudėlioti ir surimuoti patys jūs. Na, o žinote, kaip sako apie povandeninį pasaulį, juk jis yra paslaptingas ir įdomus. Ir čia bibliotekoje jis nė kiek neprastesnis. Galėsime sraigtiniais laiptais nusileisti į patį dugną, apžiūrėti laivą, kaipgi atrodo jis, ir susitikti su Pepe. Taip, Pepe pas mus gyvena po vandeniu. Ten galėsite ne tik supinti Pepei kasas, susipažinti su kitomis iškiliomis ir žinomomis šiaurės šalių moterimis, mergaitėmis, bet ir lengvai atsipūsti. Atsiminkite, kad laivas inkarą bibliotekoje bus išmetęs iki pat rugsėjo.